spontaneous translator because I just half an hour ago I received the text, so excuse me if I'm not very precise, but I volunteered to help Arūnas. Yeah, because that was his story. Yesterday we lost our friend lost the computer and that was impossible to make translation and translation today. Translation was stolen, so we have an adventure now. This is a hermeneutic. Well, thank you for We have a volunteering. text that's missing, so we have a simultaneous oral translation of the text that's being read. Man, this is classic hermeneutical problem. Pastarasis keliolika metų, kai Algis Mickūnas vis atvažiuoja į Lietuvą, jo paskaitų visai nepergalint klausėsi jau tūkstančiai žmonių. When Mickūnas is coming to Lithuania, and he's coming for many years now, thousands of people heard his lectures. Ir dar daugybė yra su juo kalbėjęsi, o kalba Mickūnas beveik išimtinai apie filosofiją. And a lot of people speak to Mickūnas, and Mickūnas speaks exceptionally about philosophy. Bet vis dėlto manau, kad tos Mickūno knygas ir straipsnius, kurių jau dabar yra ištisa lentyna, yra skaitęs ne tik vienas, kuris klausėsi tų paskaitų arba tų užstalės kalbų. But I don't think that everybody has read all articles of Mickūnas, even those who were listening, attending his lectures and talking over the table. Ir man atrodo vis tiek tie, kurie yra tik tai klausėsi, jie neturi pasiduoti tokiai iliuzijai, kuriai labai lengva pasiduoti, jie jau žino, ką Algis kalba ir supranta. Even those who attended lectures of Algis and debated with him should not go with illusion that they understand what he's talking about. O vis dėlto reikia kreiptis į lietuviškas ir į angliškas jo knygas, jo tekstus, ir tik tai tada galima spręsti apie jų gylį ir apie apimtį. I think that one that is interested in Algis Mickūnas philosophy should read both English and Lithuanian versions of his texts, and in order to understand the depth and the volume of his work. Mano pažintis su juo prasidėjo kaip tik nuo tekstų. Aš, būdamas studentu, dar perskaičiau net vienais jo straipsnius. My friendship with Algis started from texts. When I was a student, I read a couple of articles in a Lithuanian magazine called Magnus, Philosophical magazine. Ypač svarbu man buvo vienas apie hermeneutiką, nes tada kaip tik pradėjau gilintis į hermeneutiką. Especially I was attracted to one of those articles which dealt with hermeneutics, and hermeneutics was something that was of my interest at that time. O 90 metais aš kelias dienas viešėjau pas Vytautą ir Vytautas. Ir Algis atvažiavo tenai, kad susipažintume ir pasiimti mane į savo Atėnus. In the 90s I visited Kavolis and his wife, and Algis Mickūnas came and took me to Athens. Mes važiavom tada kokias 7-8 valandas ir praėjo jos nepastebimai, kadangi tuoj pradėjom kalbėti apie fenomenologiją ir hermeneutiką ir kitus dalykus. It was a long drive, it took us many hours, but it went like very fast, like one moment, because we got involved into a very interesting conversation about phenomenology, etc. Na, ir panašiai paskui savaitę Atėnuose praėjo, tai Algis išeidavo skaityti paskaitų, mane palikdavo savo kabinete, ten buvo tokios kalnai jo rankraščių dar nespausdintų ir kol jisai skaitydavo paskaitas, aš skaitydavau tos tekstus. In Athens also, the time went very fast because I got involved in
text. He had a lot of handwriting stuff, so he used to go for a walk, and I used to stay in the room and read his texts. Nu ir kai sugrįždavom į namus, tai toliau tas tęsdavosi iki nakties. And when he used to come back from his walk, we would sit and talk again until midnight. Man tai buvo pirmas sutiktas gyvas fenomenologas, visi ankstesni tai buvo knygos. I think that it was the first living phenomenologist I've ever met. The rest were only, books of kind of dead authors. Oh, you were live, man. You were a live one. Svarbiausia buvo, kad galėjau klausinėti ir perklausinėti, kas man buvo neaišku. The most important thing is that I could ask and ask again if I had any questions, so it was lively conversation. O neaišku būdavo labai daug kas ir iškildavo vienas ar kitas pavidalas kaip tam ežiukui rūke. And I had a lot of questions, and he compared like, I was like in darkness, and a lot of questions I had from Mickūnas. Na ir supratau, kad reikia kažkaip tai fiksuoti šitą ir tada diktofonu pradėjau įrašinėti tas kalbas. Ir paskui gerokai suglaudus tas buvo baltose lankose išspausdinta, o vėliau išėjo ir atskira knyga. And I started using dictaphone and writing, actually, recording whatever Mickūnas said. So I collected his speeches, thoughts, talks, and I published it in the form of one book. Tiesiog dar prisidėjo tai, ką mes šnekėdavome Vilniuje, paskui dar kartą Atėnuose, ta knyga ilgokai. So the book consists of our conversations in Vilnius, in Athens. It's quite a big book. Bet nepanašu, kad tos kalbos kada nors baigtųsi, nes dėmesys nenublanksta, o daugelis klausimų lieka atviri. I don't think that this conversation will ever end, because we are attracted to each other, and we still have a lot of questions to discuss about. Yes. Keep that down. Man rodos, kad tame klausimų sugrįžime yra kažkokia tokia nepagaunama būtinybė, nes atrodytų, jeigu klausimas išspręstas, tai jis nustoja būti klausimu, bet čia yra kažkas, kas kaip jau regeneruojasi, tai klausimai nauja, paskui vėl iškyla. So I think that there is this kind of ungraspable necessity in those questions that always come back, that always return. Šiandien aš noriu paliesti vieną tokį visą laiką sugrįžtantį Algio besiklausant klausimą. Ar galimas metakultūrinis ir metacivilizacinis mąstymas? O jeigu įmanomas, tai kokiu pagrindu? So today I want to touch upon the subject of meta-civilization and meta-cultural thinking. Šitas klausimas jisai darosi praktiškai svarbus, vis labiau susijęs ir persiklojant ir persimaišant civilizacijoms, gal net gyvybiškai svarbus. I think that this question is nowadays, when civilizations overlap, mix, join with each other, this question is really important, and I would say it's lively important. Mickūnai tas klausimas rūpi, jisai klausė, kada civilizacijos susikerta, o kokiose plotmėse jos gali tarpusavyje susišnekėti. Kaip galima kalbėtis nekariaujant. So the question of Mickūnas is when civilizations crisscross, where is this space or ground where we can communicate or talk without fighting?
Tai praktika jam rūpi, bet vis dėlto labiausiai rūpi teorinė, tiksliau sakant, filosofinė apmąstymo plotmė, nes manau, kad Algis mano, kad svarbiausi dalykai vyksta sąmonėje. Algis thinks that the most important things happen in conscious, and this is why he's interested in this practical side of the things, practical side which can be thought in philosophical terms. Kaip prasideda šitas apmąstymas? Algis yra pasakojęs labai tokį paprastą dalyką, kaip po filosofijos įvado paskaitos viena studentė Kinėje priėjo ir pastebėjo, kad jis dėsto vakarų filosofiją, bet vakarų filosofijos įvadą, bet ne filosofijos įvadą. Ir sakė, kad mūsų filosofija visai kitokia. So once during one of lectures, Chinese student came to Algis and he said that yes, you are teaching philosophy, but our philosophy is totally different. So this is something of concern of Algis. Why is it different? Tai čia labai tokia paprasta patirtis egzistencinė, bet man atrodo, kad jinai yra branduolinė. Iš tokios patirties atsirado mąstymas apie kitų civilizacijų kitokybę. So I think that from this practical communication, from this practical field, grew this interest towards contemplating and thinking about different civilizations. Ir jis prie išvados, kad lyginant kultūras neįmanoma žiūrėti iš kažkokio tuščio taško arba iš trečiosios pozicijos, bet tik tai iš savosios kultūros pozicijos kartu ją reflektuojant santykyje su kita. So Mickūnas concluded that you cannot observe this crisscross of civilizations, of cultures from no man's land, from neutral space. You still observe it from your own cultural space and you reflect from the point of view of your own culture, your own tradition, your own civilization. Bet vis dėlto nagrinėdamas įvairių kultūrų problematiką, jis ne visada laikėsi šitos perspektyvos, kurie lemia tai, ką pavadinčiau egzistencinė topologija. Tai, kad aš pats visada esu tam tikroje vietoje. But Mickūnas, what he did, he never kept this kind of position that I have to observe the universe in terms of my own cultural traditions. So he still was fighting for that third space, for some sort of existential topology, space of existential topology. Ypač tada, kai užsiėmė lyginamųjų civilizacijų studijomis, jam šitas klausimas parūpo. So this question of existential topology began, it worried Mickūnas when he started dealing and analyzing civilizations, dealing with civilizations, differences in civilizations, analyzing civilizations. Jis, lyginant su kitais šitų civilizacijų lyginamaisiais analitikais, pabrėžė, kad sekdamas galbūt Gardemeriu, kad civilizacijos yra specifiniai universumai, kurie pretenduoja tapti nespecifiniais, tai yra universaliais universumais. Following Gadamer, he concluded that every universe is a specific universe, which strives to be universal universe. It has ambitions to be universal. Norėčiau pacituoti. Kiekviena tradicija mano, kad ji viską išaiškina, turi visas savokas. Labai natūraliai galime sakyti, mes žinome, kas yra gyvybės, pasaulyje nėra nieko, ko negalėtume interpretuoti. So he's quoting, I will try to translate the quote, that very naturally we can say that we know what deities of the world are, and there is nothing in the world that cannot be interpreted.
Tačiau tai specifinis universumas, neskaityti reiktų tą patį. Indų filosofai sako, mes jūs visus žinome ir išaiškiname. Aristotelis yra štai šitoj vietelėje, Hegelis štai toje. But this is the specific universum, because others will say the same. For instance, philosophers of India state that we know you and we can explain you. Aristotle, for instance, is in this space and Hegel is in that space. Šiuo atveju čia buvo kalbama apie tradiciją, ne apie civilizaciją, bet man atrodo, tai neesminis dalykas, nes kultūros, tradicijos, ar gyvenamojo pasaulio, ar civilizacijos plotmės priklauso nuo tos eidetikos, kuri yra pritaikoma vienam ar kitam reiškiniui nagrinėti. Here we talk not about tradition, not about civilization, because it's not the main thing. Because cultures and traditions or civilizations depend on that deity. I don't know what a deity is. Eidetics. Which is applied to analyze one or another phenomenon. Tai atsižvelgiant į šitą esminį civilizacijų pluralumą, jų monadiškumą ar perspektyviškumą iš vienos pusės, o iš kitos pusės į jų pretenziją į universalumą, darosi aišku, kad universalumo tiesiog negali būti. So the conclusion is that universal universe cannot exist because still universes are plural, they are monadic, and they have perspectives. So it cannot be the universal universe. Bet vis tiek lieka klausimas, ar ta metacivilizacinė plotmė galima ar negalima. But still the question of whether this meta-civilizational thinking is possible or not, the question remains. Tai pradėjęs bendradarbiauti su tarptautinė tų lyginamųjų civilizacijų studijų draugija, Mickūnas taip pat siekia aptikti civilizacijų architektoniką ir bendriausius bendruomeninių ir simbolinių struktūrų pagrindus. Mickūnas, what he tried to do is to build up architectonics, to create architectonics of civilizations. Every architectonics that is given in those kind of ground stones of civilizations as the largest symbolic and communal constructions. Civilizations are the largest symbolic and communal constructions. Žinoma, čia kyla klausimas, ką filosofas gali padaryti tokiai lyginamųjų civilizacijų studijos. So the question is, what the philosopher can do in this kind of comparative analysis of civilizations? What is the place of the philosophical thinking? Algis atsako į tai, nurodydamas į Husserlio transcendentalinės fenomenologijos. So Algis points to Husserl's transcendental philosophy and kad transcendentalinė filosofija laiko kultūras šifrais to, kaip sąmonė struktūruoja simbolinės sistemas. Tuomet turime sąmonės filosofiją. Transcendental philosophy holds cultures through the codes of consciousness and the ways the consciousness structures the symbolic systems. So this is a reference to Husserl and Algis. Ir tada kultūros arba tradicijos ar gyvenamieji pasaulyje civilizacijos, jos gali tapti filosofo dėmesio objektais kaip sąmonės šifrais ir atitinkamai gali būti dešifruojami. So therefore we have philosophy of consciousness. Cultural traditions become the objects of philosophical analysis only when they are recognized as codes of consciousness and are decoded accordingly.
Ir galima teikti, kad šitie civilizaciniai pagrindai, jie sutampa su sąmonė, sąmoningumu, sąmonės struktūromis ir panašiai, kartais sinonimiškai nusakomais dalykais. So those basics of civilization coincide with simply being conscious. And as far as I understand that Mickūnas' contribution to the science about civilizations is precisely the philosophical interpretation of those deepest levels of civilization, those conscious levels of civilization. Nu, ten, kur yra sąmonė, sąmoningumas, ten yra sritis, kur yra, kaip Mickūnas dažnai kartoja, visiems prieinama, visuomet pasiekiama sritis. Consciousness, as Mickūnas states, is something graspable and reachable by everybody. Todėl negalima sakyti, kad kitos civilizacijos yra neprieinamos, nesuprantamos. Therefore, we cannot say that other civilizations cannot be understood or be approached. Kaip jis išsireiškia, tai yra galimybės, kurios yra mano horizonte. As he says, those are possibilities that are within my horizon to understand that civilization. Kaip čia jūsų dėmesį, kad čia kalbama apie horizontą, vadinasi, iš tikrųjų vėl kalbama ne iš trečiosios pozicijos, bet iš pirmosios. But I have to bring your attention to the point that he speaks about the horizon not from the third space, no man's space, but from the first space, my space. Tai jinai prieinama visiems, bet tai nereiškia, kad vienodai, todėl kad šitas prieinamumas nepaneigia kitų kultūrų, kitų tradicijų ar civilizacijų kitybės. Hold on. Yeah, please. Mes kalbam, vadinasi, čia kalba apie prieinamumą visiems, bet tai nereiškia, kad we can reach other civilizations, we can understand them, but that doesn't mean that. Tai nereiškia, kad iš universalios pozicijos, bet tik tai reiškia, kad policentrinėme lauke yra galimybė judėti iš vieno taško į kitą. Only when, only within the field of polycentricity we can move from one point to another. Čia remiamasi, žinoma, fenomenologinė, poliloginė problematika. Ir sakoma, ir galbūt čia pacituosiu, kai skaitau Indijos tekstus, neklausiu, kada tai rašyta, kieno rašyta. Pirmiausia, juose suprantu tai, ką juose randu kaip pasaulio supratimą. Yeah, the quote of Mickūnas is, when I read Indian texts, I do not ask when it is written, by whom it is written, but first of all, I understand within them what I find, and I understand it as the meaning of the world. Tai atveria man daugiau horizontų, jau turiu policentrinį patyrimą, patiriu ne tik pats, bet ir per kitus. Mano sąmonė intencionaliai, aš žiūriu daiktus, bet ir kiti man taip pat atveria kitus žiūrėjimo būdus. It opens in front of me many horizons. I already have polycentric experience. I experience not only by myself, but through the others. And my consciousness is intentional. I look at things, but others open to me, the other, opens to me different angles of looking. Ir šia prasme, galbūt galima būtų pasakyti, kad ta metakultūrinė, metatradicinė, metacivilizacinė plotmė sudaro ne kas kita kaip filosofija. So what I'm leading to
is that this metacultural, metatraditional, metacivilizational space is philosophy. Viena tokia plotmė, kurioje galima gretinti civilizacijas, Mickūnas laiko pastovumo ir kismo plotmę. One of those spaces where civilizations can be compared is the space of permanence and change. Floating plus permanence. Flux. I mean, this combination of permanence and change is a space where civilizations can be compared. Sakyčiau, kad tai yra pamatiniai dalykai, kad šitie pamatiniai dalykai yra tiesiog kategorijos, kurios yra aptinkamos nagrinėjant įvairiausius teminius laukus, kultūrų, tradicijų, civilizacijų problemų. So those are like kind of groundstones, categories that can be applied when we analyze crisscross of different civilizations. Tačiau įvairiose civilizacijose šitų pradų santykiai, šitie pastovumo ir kismo santykiai įvairiose civilizacijose skiriasi. In different civilizations, those relationships of permanence and flux are different. They vary. They're not the same in different civilizations. Yra įvairūs variantai, bet nesileidžiant į detalės, galima sakyti, kad yra 4 pagrindiniai variantai. There are 4 different versions of those kind of relationships, interactions. 4. Pirma, kiekviena kaita gali paremti ar net paskatinti pastovumą. So every change can either support or promote the permanence. Antra, kad kiekviena kaita gali griauti ir net sunaikinti pastovumą. The second is that every change of flux can destroy the permanence. Trečia, kad pastovumas gali leisti ir net skatinti įvairiausias kaitas. The third is that the permanence can contribute to flux or just inspire the flux. Ir ketvirta, kad pastovumas gali įkalinti visas kaitas, valdyti jas ir vadovauti jomis. And the fourth is that permanence can imprison the flux of change. Tai šitie bendriausi principai, kam jie priklauso? Čia jau nėra taip lengva atsakyti, kokie globai jie priklauso. So those principles, where do they belong? To which space they belong? Ar tai yra ta trečioji pozicija, kuri buvo paskelbta kaip neįmanoma, o kuri vis dėlto visada suplanuojama, kuri įmama lyginti du dalykai? Do they belong to that third position, which is not possible? Ar jie priklauso šitai egzistenciškai orientuotai erdvei, kurioje mano pozicija yra esminis dalykas ir nuo ko aš negaliu atsiriboti? Or do they belong to that existential space where my position prevails and I cannot distance myself from that position? Manau, kad šitas klausimas nėra vienareikšmiškai atsakytas, jisai kabo. I think this question is hanging in the air and it's not responded yet. Tačiau einant toliau, tam, kad šitos kategorijos, pastovumo ir kismo kategorijos, jų deriniai ir jų variantai tiktų visokiausiams reiškiniams, reikia atlikti labai galingas, o kartu labai atsargias eidetinės redukcijas. So in order to identify how those principles, combination of those principles, function in different spaces, we have to apply to them something which is called eidetic reduction. Ir dar reikia pasakyti dalyką, atsargias ir jautrias. Jos labai galingos yra, bet kartu labai jautrios tos redukcijos. Those reductions are very powerful, but also they are very sensitive.
Žinau, kad gali kilti visada abejonių ir svarstymų, ar viena ar kita redukcija atlikta tinkamai yra jį vienintelė galima. Also, we have to raise the question if those reductions are the only possible reductions, or they are applicable. Savo paskaitose jisai dažnai pasitelkia savo tokį pavyzdį iš patirties Indijoje, kai jam reikėjo nusipirkti bilietą į autobusą tokį budelį, bet prie tos budelės stovėjo karvė ir kliudė priekį. Very often Algis speaks of his experience in India. As an example, what we said before, he was trying to buy something in kiosk, and the cow was bothering him, standing on the road and preventing him to reach something, yes. Tai jis tą karvę šiek tiek pastūmė į šalį. So he pushed the cow away. Ir indai buvo dėl to nepatenkinti, nes Indijoje, kaip žinia, karvės yra šventos. And Indians got upset because in India cows are sent. Bet man rūpi Algio komentaras šitas. But what I am interested in is the comment of Algis. Jisai sako, kad ar karvė šventa ar nešventa, čia yra partikuliari kultūrinė problematika. So he says that whether cow is sent or not, it's just particular cultural problematics, nothing else. Tuo tarpu erdvinė orientacija į kliūtį yra universali ir nespriklausoma nuo kultūros, erdvinis kūnas gali būti arba apeitas arba nustumtas į šalį. Yeah, but actually this spatial orientation is universal, because to find obstacle on your way is universal. Vadinasi, tai būtų universalesnė galbūt metakultūrinė arba metacivilizacinė sąmonės struktūra. So it would be like metacultural structure of consciousness, if we can define it in those terms. Bet man rodos, kad iš tikrųjų tai čia susikerta dvi eidetikos, kurios yra prieštaringos tarpusavyje. But I think that here two eidetics crisscross, which are opposite to each other. Erdvės ir kūno eidetika ir sakralumo pasaulietiškumo eidetika, jos yra konkurencingos, jos negali būti sustumtos į hierarchinę sistemą, kur viena yra paviršutiniškesnė, kita gelmiškesnė. So eidetics of space and body, of deity, or how to say sakralumo, of sacred, yes. Yes. So those two deities of spatial and body, sacred and secular. Man atrodo, kad šitos topologijos jos kovoja. I think that those topologies are fighting each other. They are in opposition. Ir galbūt jeigu indai būtų karštesni karvių garbintojai, jeigu jie pasirodė šitam švelniam civilizacijų konfliktui, tai Algio Mickūno kūnas galėjo nukentėti. So Algis Mickūnas could have suffered the body attack from those Indians if they were more passionate about those sacred things. Rimčiau kalbant, čia kyla klausimas apie skirtingų eidetikų hierarchizavimo principą, sprendimą apie tai, kuri iš jų yra gilesnė, seklesnė, vertikali ar horizontali. So here we come to those hierarchical things, hierarchy of eidetics, which is first and second. Sprendimas apie tai, kas yra giliau, ar sekliau, vertikalu, ar horizontalu, kas sudaro gelmės ašį, o kas paviršių. And also the decision of which is vertical, which is horizontal, which is meaningful axis, and which is surface. Tai
visą tai palieka tos atvirus klausimus, apie kuriuos aš kalbėjau, kad jie visą laiką kyla ir kyla iš naujo. So all those questions remain open, they always return. Kiek bekalbėtum svarbių, visada jie vėl iš naujo paskui po kurio laiko iškyla. The more I talk to Algis, the more those questions remain open, they return. Pagaliau, artėdamas prie pabaigos, nes reikia baigti, dar noriu paminėti kelis žingsnius skirtingomis kryptimis anapus šitų pastovumo ir kismo kategorijų. Yeah, I want to draw your attention to some points that are beyond those deities and their spaces. Vienas žingsnis jau buvo šitoj konferencijai minėtas ne kartą, tai yra kosmoso problematika, kuri yra lygiai gretyje, to yra alternatyviai šitam. The problematics of cosmos, which is perhaps like alternative way to what? Šitai pastovumo ir kismo problema. Alternative way of this combination and of permanence and flux. Taip pat kitas dalykas yra pastovumo ir kismo vadinamas transparentiškumas, permatomumas. Another thing that I want to draw your attention is this transparency of permanence and flux. Tai reiškia, kad vienas iš šitų pradų visada numato ir nurodo į kitą. I think that one of those grounding stones always points to each other. Nurodo labai savotiškų kartais būdų, kaip neįgyvendinta galimybė. And sometimes they point to each other in a very peculiar way as possibility which was not fulfilled. Bet aš manau, kad tokių atvirų ar grynų galimybių svarstymas, jisai nebėra patirties sfera, bet yra grynos refleksijos ar netgi spekulacijos užuomazga. But I think that reflections in those combinations, etc., it's not the practical field. It's not the field of practice or experience. But it goes to the field of, moves to the field of speculations. Na ir pagaliau yra keliamas radikaliausias ir galima sakyti paskutinis klausimas, ar galima sąmonė ar patyrimas anapus šitų permanence and flux kategorijų. So the last question is whether experience is possible beyond those categories of flux and permanence. What kind of experience? Toks svaiginantis pasažas. Nei pastovumas, nei kismas, nei laikas, nei amžinybė, nei praeitis, dabartis, ateitis, nei čia, nei ten, bet drauge visada ir visur. Čia patyrimas ištiktų šiame judesyje be atminties, be laukimo, be jokio identiteto, be vardo. Bet kaip tik šios sferos patyrime pasaulio bangos siaustų per šios įmonės, neturi jokio atsparumo, jokio pasipriešinimo. Kitaip sakant, paties pasaulio fenomenai galvotamanyje, dalykai galvotamanyje šiaustantis likliškumas, tarsi tik gimusio gyvūno siaustamanyje. Čia būtų pasiekta palaima. Tuomet ir tik tuomet aš pajausčiau pasaulį, tačiau išreikšti jį įstengčiau galbūt tik dainuodamas. The rough translation of this would be neither permanence, nor change, nor time, eternity, the past, the present, the future, nor here, nor there, but together and everywhere. The experience here would dissolve in this movement without memory, without suspense, without no identity and name. But precisely with such an experience, the rebellious waves of the world would challenge those levels of the consciousness which have no immunity and are not capable of resisting. In other words, the phenomena of the world would think inside me. The things would think inside me. This rebellious sensuality, as if of a newly born animal, would rebel inside me. And here I would reach the joy.
and only here I will feel the world and express it through the song. Tai šita tokia utopinė ničinė kalbėsena, jinai tiesiogiai nurodo į kosminės sąmonės problematiką, kurios pažadėjau neliesti ir neliesiu. So this kind of Nietzschean talking refers to the cosmological problematics, which is not my aim to touch upon now. Aš tik vieną dalyką pastebėsiu, kad čia atsiranda tariamoji nuosaka. Tada galėčiau... But here steps this important word, would. Would. Would is something, I don't know, it's grammatical. Grammatical intention, intentionality. Would. Na ir labai panašiai knygoje Phenomenologijoje į budizmą vėlgi mėginama pasiekti tokį sąmonės lygį, kuris glūdi dar giliau negu tas pastovumo ir kismo. So in the book Through Phenomenology Towards Buddhism, Algis Mickūnas again tries to reach that deepest level of consciousness, deepest level of understanding, which is defined by him as penetrating all levels of understanding, primordial levels of understanding. Čia panašiai, kaip ten buvo tariamoji nuosaka, tai čia atsiranda būsimasis laikas. So as before we had that intentionality would, and here we have the future tense. Fenomenai išsidėlios kaip papildymai, kurie tik iš dalies papildo pirminį suvokimo plūdimą ir atsiskleis kaip parankus pastovus objektai, naudojami pastovumui gyvenimui. Phenomena will appear as appendixes, which only partially fill the primordial flux of the understanding. Tai taikydami paties Mickūno pasiūlytą paradigmą, tų keturių galimybių, kismo ir pastovumo santykių galimybių, mes atpažintume kokį variantą. Variantą plūdimo, kuriame tokio kismo, kuriame visiškai nebėra pastovumo elemento arba jie efemeri. So applying all those four combinations of permanent and flux, what do we find? Can you repeat the last one? Do you find? Gerai, tiesiog tada. Tai kasgi atsitinka, jeigu įgyvendiname šitą totalinio plūdimo, kur fenomenai yra tik tai paviršiniai dalykai, jeigu įgyvendinam šitą sąmonės variantą, tai sakyčiau, kad pati paradigma suardoma yra. Ir pasirodo, kad yra plotmė, kuri yra gilesnė už pastovumą ir kismą ir kuri yra reali. Realiausia. Ką kartu pasakysiu? Įgyvendinant šitą sąmonės variantą, sakyčiau, kad pati paradigma yra suardoma, kadangi plūdimas pasirodo esas gilesnė plotmė negu šita pozicija. So the flux is much deeper space than this position itself. So the flux is deeper, and perhaps is deeper than the opposition of permanence in flux, the total flux. He refers to the totality of the flux, of the change. Na ir tada dar viena citata iš šitos knygos. And one more quote from
Jeigu išsilaisvinu nuo žodžių, vaizdų, pojūčių ir leidžiu fenomenams tiesiog plūduriuoti tarp tėkmės ir pastovumo, leidžiu kiekvienam jų pasirodyti grinai savai, nebereikalaudamas pajungti jų įvairovės vieno kurio fenomeno struktūrai, tada aš nebedalyvauju jokiame gyvenamajame pasaulyje, nesu nei patrauktas, nei atstumtas jokio žodžio, vaizdo ar pojūčių. So again, the translation of mine. If I liberate myself from words, images, senses, and let the phenomena just float between the change and permanence, I allow them to appear just as they are in their own way, and do not demand to put their variety under the structure of one single phenomena, then I am not participating in any world. I am not thrown away or withdrawn from any word, image, or sense. Tai mano paskutinis klausimas, kuris lieka atviras po visų šitų pokalbių, kurie iki šiol yra įvykę, yra... My last question, after all those contemplations and thinking and questioning, yra kaip suprasti šitos sąmonės pagilinimo variantus, du sąmonės pagilinimo, dar gilesnio pagilinimo variantus, apie kuriuos aš čia pabaigai kalbėjau. How should we understand those two versions of deepening consciousness? Or how can we deepen the consciousness? Mano supratimu, jos galima suprasti dviejopai. Arba kaip pozityvias nuorodas į kažkokias ypatingas, anaiptol nebūtinai universalias patirtis, arba negatyviai, kritiškai Kanto prasme, kaip nurodančias į patirties ribas, anapus kurių jau nėra kur eiti, o jeigu einama, tai tik tai reflektyviai ir spekuliatyviai. Ir sritį, apie kurią Kantas sako, kad balandis negali čia skristi, kadangi jos varnai neatsiremia į orą. I'll try to translate that the two versions of deepening consciousness can be, well, the stepping towards cosmos and stepping to the flux. I think they can be understood in two different ways. One way is positive, and it points towards specific experience, special experience. The other way is negative, critical, understood in Kantian meanings. And those Kantian meanings that point to those boundaries of experience beyond which nobody can proceed. And if one proceeds, it proceeds reflectively and speculatively as a bird which cannot fly because it has no ground to fly from, to depart from. Excuse me, I was very slow in the end. Okay. Thank you. Yes.